Mykolo Romerio universitete. Šiais mokslo metais susitikimai padėsiantys pažinti gyvenimą geriau. Dalinkis. Mokykis. Jau spalio mėnesio istorija apie teisingumą, savanaudiškumą ir pasmerkimą. Apie kovą už orumą. Ko vertas pasitikėjimas ir kito žmogaus laisvė? Ar galėtum paaukoti savo gyvenimą už savo įsitikinimus tu? Lapkričio mėnesio istorija apie iš kalėjimo paleidžiamą jaunuolį. Jis nori pradėti gyvenimą naujai, susirasti draugų ir merginą, tačiau tai, apie ką nori pamiršti, jis rodos visi kitaip puikiausiai prisimena. Kaip priimti į savo gyvenimą tą, kurio neišeina pateisinti? Gruodį. Mūsų laukia tikrais įvykiais grįsta drama apie žmogaus teisės ir savo gyvenimus praradusius Robben Island kalėjimo kalinius, kurių kova už savo teisės, gyvenimą ir laisvę tapo futbolo žaidimu. Jiems tai buvo daugiau nei vien žaidimas. Vasario mėnesio meilės istorija sukrėtusi lengvais meilės nuotykiais besitenkinant jaunuolį. Apie meilę, kuri keičia ir požiūrį, ir elgesį. Apie meilę, kuri pakeitė dviejų jaunuolių gyvenimus visiems laikams. Mylėti tikrai verta. Kovo mėnesio tikrais įvykiais grįsta istorija, kurią savo kailiu patyrė šimtai tūkstančių jaunuolių. Apie neteisingai suprastą laisvę, meilę ir teisės. Kur yra ta riba, kurios peržengti nevalia. Ir kaip elgtis, kai ši riba jau peržengta. Istorija apie tėvų daromas klaidas. Balandį. Istorija apie karalių, kuris prieš savo tautą negali surėsti paprasčiausio sakinio. Ir apie mokytoją, kuris jame pirmiausia pamatė ne savo karalių, bet pagalbos reikalingą žmogų. Pasisemk drąsos iš karaliaus, sutelkusią visą savo tautą ir tarp nugalėtojų ir tu. Gegužės mėnesio istorija apie vieną iš daugelio žydų išgyvenusių visą Antrojo pasaulinio karo siaubą. Apie ištikimybę ir išdavystės, apie žmogiškumą ir žmogę tūdantį žvėriškumą. Filmas ne tik tai apie išlikimą, bet apie išlikimą žmogumi. Gyvenimas. Tai būti kartu su Dievu.